Programos turinys. Žmogus, kuris į tave kreipiasi, ieško sprendimų jau problemai. Vidutiniai pardavėjai arba pardavėjai, kuriems nesiseka, jie galvoja, kad žmogus, kuris kreipiasi, perka dėl jo galvojamų priežasčių. Profesionalus pardavėjas žino ir suvokia, kad žmogus, kuris kreipiasi, perka dėl jo asmeninių priežasčių. Plačiau apie tai aš kalbu savo programoje. Antras, skirk savo klientą ir negaišk laiko su netinkamais klientais. Labai svarbus dalykas dėl to, kad jeigu tu investuoji savo laiką su žmonėmis, kurie yra nepajėgūs nupirkti tavo produktą ar paslaugą, tu prarandi tą patį laiką, kurį galėtum investuoti į tuos klientus, kurie gali nupirkti tavo paslaugą, yra pajėgūs. Tarkim, paslauga kainuoja tavo milijonas. Tai jeigu tu stengiasi parduoti žmogui pas kurį 100 000 kišenėje, tai dėja, kad ir kaip gerai, kad ir kaip jis suvoktų vertę, tačiau tai yra nėra tavo klientas. Aš surašiau, kaip atskirti ir kokiais būdais išsiaiškinti greitai, ar tai yra tavo klientas, ar ne. Kas yra pardavimas ir kokie žmonės geriausiai parduoda. Būtent išskyriau vidutinius pardavėjus, kaip jie atrodo, kaip jie elgiasi, kaip jie mąsto ir profesionalius. Profesionalus pardavėjus, kurie pasaulyje, kaip mes žinome, pagal Pareto taisyklę yra 80% žmonių, kurie parduoda tik 20% visko. Yra 20% žmonių, kurie parduoda 80% visko, pas kurios eina pačios didžiausios pajamos. O darbėje iš tų 20% žmonių yra 4% žmonių, kurie konvertuoja pačias didžiausias pajamas savo gyvenime. Ir tai yra ne kas kita, kaip profesionalus pardavėjai. Trečias. Kas yra pardavimas ir kokie žmonės geriausiai parduoda? Profesionalus pardavėjai, tie 4%, kurios, aišku, kurie turi didžiausias pajamas, pas kurios plaukia didžiausias pinigų kiekis, kaip jie elgisi, kaip jie mąsto, kaip jie savo laiką skaičiuoja. Viską sužinosi audio programai. Kuo trūks į mane kreipsis asmeniškai, aš atsakau už tos programos kokybę. Pirma stadija – aiškinimus būsimųjų klientų poreikių. Kaip išsiaiškinti žmogaus, kuris kreipiasi į tą problemą? Kaip tapti tuo daktaru, konsultantu, kuris geba taip gerai įlys, nusipieš tą piešinį ir matyti, kur reikia užtepti. Šeštas, antra stadija, pasitikslinimų klausimai. Programoje, septintas, trečia stadija, davimas informacijos, kurios reikia tau būsimui klientui. Daugelis šiandien supranta, ką aš norėjau pasakyti, bet sužinosiu iš programos. Ketvirta stadija, pardavimų procesas. Vidutinis pardavėjas galvoja, aš jau pardaviau, viskas. Kaip turi pinigėlius, viskas. Profesionalus pardavėjas žino, kad tai tik yra pradžia 20 metų laiko, per kurį jisai bendraus su savo, tapus jau žmogimui jų klientų. Tai yra tik pradžia visko, visų santykių ilgalaikių. Šią dešimtas bus praktinis pavyzdys pardavimas paslaugos. 11 vėl antras praktinis pavyzdys, 12 vėl trečias praktinis pavyzdys, 13 vėl kitas praktinis pavyzdys ir visi yra skirtingi. Pavyzdžiui, praktinis pavyzdys vienas bus pardavimas mokymų žmogui, kuris yra užsienyje ir iš karto negali ateiti į tavo mokymus Lietuvoje. Kartais būna, tavo klientas būna kitoje šalyje, tu bendrauji per pašalinės priemonės ir tu vis tiek nori parduoti. Tu vis tiek nori jau gauti kažkokį tais, spranti patikslinimą iš to, nu, pinigus nori gauti būtent avansą ar kažką ir būtent tau reikia privesti prie pardavimų. Kaip privesti tą žmogų prie pardavimų? Šaiškinau tame praktiniam pavyzdį. Toliau, kūnų kalba pardavimuose. Kaip jausti, kada žmogus yra tavimi susidomėjęs? Kaip jausti jau kūnų kalbą? Kaip jis elgisi? Kokie yra kūnų judesiai? Galvos palinkimas? Vyzdžių išsiplėtimas, kveipavimas ir kaip atrodo žmogus, kuris nesidomi tavimi, tavo paslauga, tavo produktais kūnų kalba. Tu gebėsi jausti gerai žmonių kūnų kalbą po šio išaiškinimu. Suprasi, kaip atrodo susidomėjusiu ir nesidomėjusiu žmogaus kūnų kalba. 15. Kuomet jis tikrai iš tavęs pirks? Surašiau priežastis, būtent į ką tu turi orientuotis, kuomet žmogus tikrai iš tavęs pirks. 16. Kaip prikausyti būsimo klientų dėmesį? Praktiniai būdai, pavyzdžiai, kaip prikausyti būsimo klientų dėmesį. Tai yra labai svarbu, nes
Kuo to, aš išduosiu pasakyti, kuo to labiau koncentruojasi į žmogaus problemą, tuo tu kontroliuosi labiau jau dėmesį. Ir kontroliuoja tas, kuris užduoda klausimus. Kaip pardavimuose greitai tobulėti ir šluosyti savo konkurentams dėmesį. Surašiau savo praktinius būdus patikrintus, netgi nuo stalo susitvarkymo. Vieną dar paslaptį išduosiu. Palik ant stalo daiktus, kokie yra tik tai tau reikalingi ir svarbiausiai. Išimk viską iš stalo, palik vieną, du daiktus, pavyzdžiui, rašiklį ir kokį ten popieriaus lapą. Tu net neįsiduoji, kiek tau sutaupys tavo gyvenime laiko. Kiekvienas, bet koks kitas daiktas ant stalo atima iš tavęs tavo brangų laiką gyvenime. Tavo dėmesį, viską. Paprastas patarimas. Pamatysi, padaryk šitą. Kodėl iš tavęs neperka? Priežastys. Pirma, antra, trečia, ketvirta, penkta, šešta. Dėl kokių priežasčių žmogus iš tavęs neperka? Kai tu žinai priežastis, tai automatiškai tu elgsiesi ir kalbėsi, kad nebūtų tų priežasčių. Ir ką tu padarysi? Parduosi. Parduosi bet kokiam žmogui, kuris kreipiasi į tave, jau nesvarbu už 2-3 valandų, tiek kiek reikės išsiaiškinti poreikius, tą, ką aš sakiau, stadiją, tas visas stadijas padaryti. Tai žinosi ir patikėk manim, bet kuris kreipsiesis, jau nepabėgs nuo tavęs. Tu suteiksi žmogui tai, ko jis ieško. Bijantys prarasti klientą pardavėjai mažai klausosi ir daug šneka. Kaip skambinti ir parduoti telefonu? Telefonu reikalingi labai geri klausimų įgūdžiai. Vidutiniokas, pardavėjas nesėkmingas, gaudo tik faktinius žodžius, dažnai pertraukinė. Profesionalus pardavėjas ką daro? Profesionalus klausosi, nepertraukinė. Ir ieškų tarp eilučių atsakymų. Grinai stengiu supras, ką žmogus norėjo pasakyti. Ir jau ieškų, kaip savo produktą paslaugą pritaikyti į to žmogaus poreikius. Įdomios tiesos. Būsimųjų klientų tipai. Kokie yra klientų tipai? Vieną tipą išduosiu. Žmogus, kuris iš karto žino, ką jisai nori. Iš karto kreipiasi, žino, ko nori. Ir jeigu tu jam siūlai tai, ko jam nereikia, tu labai labai klysti. Ta žmogus iš tavęs pirks kitką tuo atveju, kai tu suteiksi kokybiškas aukštų lygių paslaugas į tai, ko jam reikia. Patenkis tą, tada jis domės tavo kitais. Ir aprašiau savo praktinį pavyzdį, kas man atsitiko su žmogumi. Taip pat ir kiti du klientų tipai, kurie bus programoje. Kovojimas su konkurentais. Kaip nugalėti konkurentus ir parduoti brangiau bei uždirbti daugiau. Labai yra svarbus. Lietuvoj dar man čia yra apgailėtina. Čia dar jokios praktiškai konkurencijos rimtos nėra. Na, aišku, priklauso viskas nuo produktų paslaugos. Bet dauguma vidutiniokų varžosi dėl kainos. Deja, kiekvienas iš jų praranda ir kiekvienas uždirba ten ant kebabų ir taip toliau. Aš noriu, kad tu uždirbtum ant savo nuosavo būsto, ant savo automobilio, ant kelionių, ant tai, ko trūksta tavo širdis. Kaip lengvai parduoti savo paslaugą ar produktą. Čia yra praktinis būdas, nu man tai jis iš viso neša nerealią sėkmę. Neša tai, kad aš žinau, jeigu žmogus ateina iki šito dalyko, ką aš dabar darysiu su juo, tai viskas. Jau viskas. Aišku, kai jisai nupirks. Technika padedanti būsimam klientui sukelti norą iš tavęs pirkti. Labai svarbi technika. Nes, žiūrėk, viskas priklauso nuo žmogaus, kiek jis turi norų iš tavęs pirkti. Ir tu nuo pirmos sekundės jau pradė valdyti jau požiūrį į tavo produktą ar paslaugą. Tu pradė valdyti požiūrį jau paslaugą, tu įsivaizduoji, kokia tai yra gale. Ir jeigu tu bent sekundės dvejosi savo paslaugą ar produktų, suabejosi, jis iš tavęs nepirks, nes jis irgi suabejos. Taigi ten paaiškino plačiau, paaiškino techniką, būdus, kaip valdyti jo požiūrį. Kaip parduoti paslaugą ar produktą visiškai nepažįstamam žmogui. Kaip mes žinome, žmogus, kuris jau buvo pirkęs iš tavęs, jam yra lengviau parduoti 6 kažkur kartus. Dėl to, kad jis jau yra įvertinęs rizikos laipsnį pas tave. Žinoma, maždaug kiek jis gali finansiškai netekti, finansiškai apsigauti, jeigu pasinaudos tavo produktais ar paslaugomis. Tai yra daug lengviau parduoti. Bet aš čia įdėjau praktinį pavyzdį,
Kaip žmonės į mane kreipėsi Skype'u, visiškai mane nepažinodami, pamatė mano internetinį puslapį. Ir jau po 3 valandų aš parduodu savo visus mokymus brangiausius. Visos programos įrašų trukmė yra 4 valandos 22 minutės. Tai yra audio programa, tu ją gali klausytis važiuodamas automobiliu, važiuodamas viešuoju transportu, darbe, per pietų pertrauką. Ir atsimink, jeigu tai pradėsi eiti tuo keliu, tu skaičiuosi kiekvieną savo brangią minutę. Ir tai toje brangioje minutėje visą laiką bus ausiniai, kurioje tu klausysi įrašų apie pardavimus. Kodėl? Nes vienas mano pažįstamas, kuris darbina žmonės, pasikvietė ir paklausė žmogaus, kuris norėjo tą darbą gal pardavimus. Sako, kokią literatūrą esi skaitęs apie pardavimus. Tas. Ačiū, buvo malonu, viso gero. Supranta, kad jeigu žmogus nesidomi, jeigu žmogus netobulėja, jis degraduoja. Kodėl? Mes žinome, kad dabar pinigai plaukia pas tuos žmonės, kurie mokinasi pastoje, kurie pastoje save deda informaciją. Pastoviai kemšai savo gal nespranta, kad dabar uždirba ne tie, kas daro greičiau, kas dirba daugiau, bet tie, kas turi žinias, kaip daryti. Tai, kaip tai padaryti, kaip tai padaryti per kuo trumpesnį laiką, kuo protingiau. Kaip kažkuris ten yra pasakęs, darymas be pagalvojimų iš karto sukelia pražūtį. Taigi, čia yra investavimas į tave, į tavo pasikeitimą visų gyvenimų, būtent nes atsiminkai atsiranda dėlė pinigai, atsiranda komfortas gyvenime. Tai iš tikrųjų rekomenduoju, aš tau sakau, tu nenusipirksi tos esalas. Paprasčiausia, aš tau galiu. Tu nepasinaudoji Lietuvoje tokia galimybė nusipirkti tokią programą audio. Jeigu tu nepasinaudosi, tu gailėsies. Tau vis tiek reikės tos programos. Anksčiau ar vėliau aš tau garantuoju. Pridėkit Skype'e, turite elektroninį paštą, turite telefonų numerį. Po programos, jei kils klausimų, nesuprasit, skambinat, aš atsakau už kokybę.